Ernestai, didžiausias sveikinimai tau sugrįžus į Marijampolę, į komandą, su kuria pasiekėte daug gražių pergalių, ar ne? Koks sugrįžimas šiandien? Malonu žaisti Marijampolę, aš tikrai gerai jaučiuosi čia, dėl buvo gera žaisti. Šiandien varžovas Kauno Katių komanda, ar ne? Kokios buvo varžybos? Nebuvo lengva iš tikrųjų. KTU pasižymė didelį norą, kaunasi, krentam į pieno kamulio. Tai reikėjo lygiai to pačiu atsakyti, kad būtų iškovota pergalė. Na, pačiam tai buvo pirmosios rungtynės ir sakyk, kaip sekėsi įsilieti į tą komandos žaidimą? Nebuvo labai sunku, nes iš tikrųjų žaidžiau pernai, daug žaidėjų liko iš pernai, tai nebuvo sunku, stengiausi dirbti gynyboje. Turbūt sekėjai nacionalinės krepšinio lygos rezultatus, ar ne, ir taip pat sekėjai Marijampolės Sūduvos rezultatus. Tai sakyk, kol nežaidėjai čia, ar tave nustebino tokia Sūduvos Mantingos pradžia ir na, tas pirmasis užgaisas ratas? Nenustebino, žaidė iš tikrųjų, kaip galėjo iš tikrųjų, gal laimėjimo kelią tai galėjo nebūti. Bet tai sezono pradžia, dar reikia įsilieti naujiems žaidėjams, viską reikia susižaisti, tai manau viskas savo bagai. Rytoj prasideda antrasis NKL ratas, ar ne, rungtynės su ta pačia Kauno Katių komanda šį kartą išvyko, ar ne, sakyk, ko galima tikėtis rytoj, galbūt daugiau intrigos? Manau, žiūrėsim, ką varžovai mums duos, jie gali padaryti namų darbus, pakeisti kažkokią taktiką, reiks pritaikyti prie jų. Mes irgi iš to pačio atsakysim, kažką pakeisim, kažką darysim taip pat ir stengsim Gerai, tai dar kartą sveikas sugrįžęs ir linkim sėkmės.